Gegužės 19-20 dienomis duris pravėrė daugiau nei 100 metų skaičiuojantį Liepkalnio vandens saugyklą. Smalsuoliai turėjo ne tik unikalią progą apžiūrėti saugyklos vidų, bet taip pat galėjo išgirsti ir išsamę pastato istoriją. Esate ir matote vandens tiekimo sistemos objektą, kuris atsirado kiek daugiau negu prieš 100 metų. Prieš 100 metį buvo pradėta skaičiuoti šiuolaikinė Vilniaus vandens tiekimo istorija ir tada buvo išgręžti pirmieji gręžiniai Vilniaus Reikiškių parke, Bernardinų sode. Jie veikia iki šiandienos ir tuo metu buvo pastatytos 3 vandens saugyklos, taip tam pačiam Bernardinų sode, Liepkalnį ir ant Tauro kalno. Tai čia yra pradžia. Ši saugykla skiriasi nuo visų tuo metu pastatytų ir esamų savo išskirtinę architektūrą, vienintelė tokia kupolinė turinti balkoną, visos kitos yra gerokai ženkliai paprastesnės, paprasčiau suprojektuotos, dėl to čia būtent įdomu apsilankyti, dėl to čia galima pajusti tą istoriją ir dėl to čia yra tie efektai, kai kalbant galima 5-6 kartus girdėti savo aidą.